mini kambaritūras. Visų pirma, čia yra pakabos ir spinta, kur yra seifas. Ir čia šiaip visokių dalykų. Čia fenas taip va gražiai supakuotas, kaip kuntis maišelis. Ir ten batam dalykai. Tuomet čia yra vonia. Mūsų jausų mama okupuota. Šitas veidrodis, aš prisiekiu, jis kaip tų persirengimo kabinų. Ypač šitas va. Va čia tai jau kiekvienas ankštyras matosi. O dieve mano, dušas toks ir toks. Tuomet čia, kur mes miegame, bet ten mano pižamo guli. Šiaip visokie dalykai, čia mano kompas kraunasi, čia paliko visokių neskafė. Aš net nelabai mėgstu iš tos kavos, bet vien dėl to, kad tipo jinai čia free ir dar galima pasinaudoti kavos aparatų man. Nu, žodžiu, bandysiu iš tą kavą, plus yra dikefas, tai galėsiu kad ir naktį gerti. Čia tuomet yra toks vaizdas kažkoks į medžius, į gamtą. Ten dar yra langelis, bet jis tiesiog realiai medį eina. Čia va daiktai, kuriuos aš pasidėjau, čia yra veidrodis. Nu tai ir kaip ir viskas. Ir dabar jau yra pusė devynių, pusė dešimt. Einam valgyt. Ready, steady, go. Mums čia davusiu sneksu. Čia šitą dabar užkasim ir po to eisim į miesto šventę. Mes biškį čia palsėsim, nueisim tūliką, gertuvės pasipildysim ir aš dar saulės kremų pasitepsiu. Tai va, ir po to varysim į pačią tą miesto šventę. Atvarėm į numerį. Reikia langų uždaryti. Nes, ai, uždarytas. Mano mama tiesiog dušė, aš negalvok taip garsiai. Nebūčiau aš Simona, jeigu manęs nepaveiktų mūgių reklaminis. Tiesiog mūgės. Aš stengiuos būt sąmoningas su išlaidom, dėl to norėjau nupirkti aš gerokai daugiau dalykų, negu nupirkau. Pavyzdžiui, buvo tokios žiauriai gražios lempos, kur viduj buvo džiavinti augalai. Žinau, kaip paaiškinti, gal čia kažkur rasiu kokiam Amazonė nuotraukas ir dėsiu, bet žiūrgi, žiūrėjau, atrodė, kainavo kokį 40 eurų, nu, tipo, tik kad 100 eurų, bet ir aš dabar pastačiau telefoną atrėmusi į užuolaidą. Aš visat, kai praeinu pro mugės, už ko aš labiausiai užsikabinu, tai arba ant žiedų visokių, nes aš jūs kolekcionuoju po šių vairių šalių ir ant keramikos. Bet šį kartą iš mano nupirktų dalykų yra tik tai keramika. Nežinau, šiaip iš tos šalies aš norėčiau parsivežti kažkokį žiedą, nes, nu, tipo, čia yra mano tradicija. Bet kažkas vat man yra su Latvija, kad man tiesiog atrodo, kad aš galiu dar 100 kartų čia grįžti, nors praktiškai turbūt aš čia negrįžtu dar daug kartų, nes tiesiog taip jau yra su kaimyniniam šalim. Bent jau man visat atrodo, kad, tipo, ai, taigi čia easy nuvažiuoti, bet kada galima, arti, taip toliau. Ir dėl to aš niekada nenuvažiuoju. Tas pas man visat yra su Lenkija, o aš Lenkiją labai noriu aplankyti. Tai va, nupirkau tokią lėkštutę, nekainavo 5 eurus, nes ten kažkaip buvo, tipo, paprasti keramikiniai gaminiai, ten už 10, 15, 20 eurų ir dar buvo kažkokia dėžė, kur viskas buvo po 5 eurų. Tai aš prisėdu ir kapšiausiu po tą dėžę ir varadu tokią labai kiutį lėkštutę. Mainiausia dalis yra ta, kadangi, nu, aš ten realiai visur toj mugiai prieidinėjau, kur kažkokie buvo keramikos gaminiai, nes tok man labai gražu ir vis pasižiūrėdavau, kas gero. Ir mes ten apėjom, nu, ten visai didelė ta mugė iš tikrųjų buvo ir tenais visokių buvo tų keramikos gamintojų ir iš kito aš nusipirkau padėlį. Atrodo, kad čia būtų setas, the cutest set. Dabar žiūrėkit, taip atrodo, net kad spalvos identiškos ir net taip ataškavimai labai panašus. O padelis šis, man toks cute yra, tam atrodo 12 eurų. Tai šiandien tokia yra baranka, kur labai patogu taip palaikyti. Ir šiaip yra toks bairis su padeliais, kad aš labai bijau, kai aš jas nusipirkote visokius keramikinius indus, kad taip jie tiesiog pas mane dulkės namuose. Bet mano patirtis rodo taip, kad aš tiek jas galėsiu visus naudo. O aš kaip tik tiek lėkščių, tiek mažų padelių turiu nedaug. Čia vis mano pusryčių setas, čia blinukai, čia kavytė. Nu, negaliu, man žiauriai cute. Aš dar rožinę kažkaip pastaruoju metu labai pamėgau, tai vat. O netgi taip jūs pažiūrėkit kaip fancy. Vyga, tai in total kainavo 17 eurų rinkinys.
Dabar esu geriausiai savo būsenoj. Esu nusiprausus, sudrėkinus veidą, jau pižamai, susipynau plaukus, beliko ištiest kojas, atsigulti čia, vat, labai laukiu. Ir per kompą kažką pažiūrėti, paveikti, nežinau. Jaučiu, kad jums visiškai nesuteikiau jokio konteksto iš vis, kodėl aš esu Rygoj. Jeigu aš taip padarau kasytas, atrodo, kad aš nuogačiu. Nu gerai. Nežinau, ką aš čia darau, bet jaučiu, kad jums visiškai nesuteikiau konteksto, kaip aš čia ir kodėl. Man, kaip ir sakiau, yra taip su kaimininiam šalim, ar ten su Estija kokie, ar šiaip kur, iki kurių netoli ir nesunku nuvykti. Kad, tipo, kadangi nesunku nuvykti ir netoli, aš niekad ten nevykstu, nes atrodo, bet kada galima. Bet man Rygos turizmo centras, kaip suprantu, rašė, pakvietė į Rygos gimtadienio šventimą. Mane kaip influencer. Tipo, man nuoširdžiai fainiausia šitam gyvenime reklamuoti iš visų dalykų yra miestas arba šalis. Aš susidariusi du kartus, esu reklamavusi Miltinę, nors dabar reklamuoju Rygą. Tai va, tai kai iš pradžių parašė, man toks buvo patikrinam, ar čia legit viskas. Patikrinam, ten buvo viskas legit. Ir here I am Rygoj, man šiaip Ryga. Aš atsimenu, aš ten buvau prieš 4 metus ir aš ten buvau dar kažkada labai seniai su klase. Bet mes ten ir tai, tipo, Rygoj buvo, man atrodo, pusdienį gal, nes mes ten iš Rygos kėlėmės į Stokholmą keltų. Aš atsimenu, kad, tipo, buvo jaukus senamestis, visai buvo gražu, bet kas, nu, tipo, aš kažkaip konkrečiai kažkokių vaizdų ir kažkokio vaibo nelabai turėjau mintyse, kai mes čia važiavom jau. Mes išlipam ten iš autiko, einam iki savo viešbučio ir, tipo, man žiauriai keista, kad čia nuo Vilniaus pavažiavus 4 valandas jau toks skirtumas. Nu, gerai, nėra taip, kad čia žemė ir dangus, bet, bet labai čia kitas vaibas yra. Ir architektūra čia kitokia. Ir man čia kažkaip labai skandinaviška viskas iš tikrųjų yra. Čia kažkaip eini, kur be pasuktum, visur kažkokia žiūri jauki gatvelė atsisuka. Ir kažkaip čia tiek daug visokio. Nu, aišku, šiandien yra miesto šventė, tai šiandien tiesiog yra labai daug visokių kavinių, visko ir panašiai. Bet man pasirodo, netgi tik to, kas yra pora video metė, kad tipo underrated ar Hidden Gem in Europe Ryga. Ir man gal biškai gaila, kad mes čia atvarėm tik miesto šventę, būtų faina šiaip eksplorinti Rygą, va taip va. Be jokios šventės, tiesiog taip pasižiūrėt, kaip čia gyvenimas verda įprastom dienom. Tai va, gal bus proga, gal aš susiplanuosiu ir neprokrastinuosiu, nes tipo ar... Tai ir visada galima nuvykti, tai aš dabar čia nevyksiu. Netgi būtų faina padaryti, tipo... Idėja. Būtų žiauriai cool pasidaryti tokį ale round tripą. Ne round tripą. Nu, kročiu, tiesiog varyt iš Vilniaus į Rygą, į tada į Taliną ir iš Talino keltis į Helsinkį. Nes aš Helsinkį niekad nebuvau, o Rygą ir Taliną šiaip noriu aplankyti. Prasakiau, Rygą šiaip dar kartą norėčiau, va, taip pažiūrėti, kaip neįprastai gyvena. O Taliną, tai man šiaip Talinas labai patinka, aš ten buvau prieš... per karantiną. Nu, ne per karantiną, bet tipo, kai buvo keli karantinai, tai aš kažkur tarp jų ten buvau. Tai Rygą man labai patiko. Labai noriu čia dabar atvaryti ne per šventę, o, nu, dabar trečią kartą pati pakartosiu, o kai negyvena savo įprastų gyvenimų. Tai tiek būtų iš šio vlogo. Ačiū labai visiems, kad žiūrėjote. Jeigu patiko šis video, nepamirškite paspausti like. Jeigu norite su manimi šiame kanale pasilikti ilgiau, tai prenumeruokite mane. Ir visiems iki kito video.